Ir dabar norėčiau pereiti prie sekančio pranešėjo, Vytautas Mikalauskas, prašom. Aš turbūt, labadiena tikriausiai, pirmiausia, reikia pasakyti visiems, aš nebandysiu skaityti to, ką prisirašęs. Nes gausis tokia, paskaitos tema arba toks paprastas pranešimas, kurį skaitau aš neblogai ir taip paprastai, bet kokį raštą. Man norėtųsi pradėti nuo to, ką aš išgirdau. Va nuo Konstitucijos, ar tai mane stebina, mane ne. Mane absoliučiai nestebina ir aš visiškai nesipiktinu tuo šiai dienai, kad tai viskas neveikia. Ir veikti negali. Pirmas dalykas todėl, kad mes iš tikrųjų yra teisūs, kai kurie kalbėjo. Mes šitą konstituciją priėmėm kada? Tai buvo 92 berods, ar ne? Šiandien mes turim 2026. Pasaulis pasikeitė. Jis nebe toks. Ir kai mes sakom, kaip padaryti dabar taip, kad nuimt prezidentą, kur rast, ką jis ten pažeidė panašiai, taip toliau, aš jums pasakysiu labai paprastai. Na ir kas, kad nuimsim? Kuom pakeisim? Jonu, Petru, ar Antanu, ar Petronėlę? O kaip jinai veiks? Ar jisai? Lygiai taip pat. O kodėl jisai veiks lygiai taip pat ir kodėl neveikia visi šitie įstatymai ir panašiai taip toliau? O pasaulyje įstatymai veikia? Kaip jums atrodo? Manau, kad jums jau turėtų būti visiems aišku, kad pasaulyje arba tarptautinė teisė praktiškai šiandien dvesuoja. O dvesuoja todėl, kad atėjo visai kitas laikas ir kad pasaulis nebėra toks, koks buvo 19 metais. 2019. Ir niekados, mes turim suprasti, jis toks nebebus. Todėl, kad atėjo natūralus procesas keitimosi, skaldymosi, plėšymosi, jeigu nori. Tai yra procesas, kada ta sistema, į kurią mes su jumis 90 metais pareiškėm norą išeidami į nepriklausomybę, paskum stodami į visas kitas tarptautinės organizacijas, pareiškėm norą dalyvauti šitam visam pasaulyje, šitokio nebėra. Ką darysim? Praktiškai vėl verksnosim, kaltinsim vieni kitos, o juk kai mes kalbam apie vienybę su jumis, tai yra labai paprastas dalykas. Kuom mus visus surišt? Na kuom? Baime, taip, būtent taip ir elgėsi dabartiniai elitai, kurie realiai šitą baimę, šituo rusofobiškumu ir dar įvairiais dalykais, praktiškai jie bando suvienyti po vieną vėliavą, ne tik mūsų lietuvių tautą, sakykime, ne tik Lietuvos piliečius, bet praktiškai visą Europą. Ir gausis pšikas. Po baimę gali laikyti žmonės, prisiminkit, paprastą dalyką, 2020. Ne iš jo, ne iš to Covidas. Kiek mes įsigandę sėdėjom? Metus, pusantrų. Paskum prisiminkit patys. Kai jau ėjo į pabaigą 2022, jau mes mažai. Jau stengiamės, klausėm, aišku, bet jau stengiamės įsisukti, jau suprasdami, kad ta baimė didesnė buvo ne kur nors kitur, nei pačiam viruse, kuris egzistuoja be jokios abejonės, bet pačioje informacinėje erdvėje. Va šitos baimės, šitam pasaulio skaldymėse ir šitų elitų dabartinių noras išlikti. O jie pasikeisti negali, nes mes su jumis iš tikrųjų, jūs neįsivaizduojat, kiek mes su jumis, kokiom didelėm, galingom, tarptautinim, globaliom organizacijom priklauso. Mes kalbam apie savarankiškumą arba nepriklausomybę, o kokį savarankiškumą mes galim su jumis turėti? Mes turim savo pinigus? Ne. Ir man tai visiškai aš tik tai kaip faktą konstatuoju jums. Man tai visiškai nesvarbu, aš aišku sutinku, kad mūsų maža rinka, taip toliau, kad reikėjo keisti, eiti bendrą Europos eurą ir taip toliau, ir taip toliau, taip toliau. Bet juk mes matom ką? Europos Sąjunga.
O mes daug žinom, pavyzdžiui, Tarptautinį valiutos fondą, Pasaulio banką, Federalinę rezervų sistemą, kuri emisiją dolerio leidžia, o be šito dolerio negali gyventi euras. Ar mes daug kalbam apie tai? Mes žinom tokias Pasaulio sveikatos organizacijų. Mes žinom milžiniškus, sakykime, konglomeratus, kurie sudaryti, kad ir to pačio finansinio kapitalo. Mes kalbam BlackRock, o kas tai yra BlackRock? Vanguard, Barclay ir panašiai milžiniškas kiekis, kurie valdo trilijonus arba kontroliuoja. Juk tame tarpe ir mes esame. Ir mus valdo per tą finansinę sistemą. Ir jeigu pasižiūrėtų viską, kas vyksta, čia būtų galima kalbėti, pakankamai ilgai ir tai tikrai daugmaž daugeliui, net ir man, kai aš pradėjau domėtis tais dalykais, iš tų kelių plaukų irgi stovėjo piestu ir galvoju, negali būti šitaip. Bet taip yra. Todėl mums neverta verkšlenti, o reikia mąstyti. Kažkada tai Orbanas, Vengrijos premjeras, vieni jį mėgsta, kiti jo nemėgsta, vieni sako jis prorusiškas, kiti sako proamerikoniškas, da ne nei prorusiškas, nei proamerikoniškas. Jisai provengriškas, bet jis puikiai supranta, kokiais instrumentais jis turi žaisti. Ir jis negali būti savarankiškas visiškai. Bet jis pasakė vieną gerą frazę, kuri man įsiminė. Po visų šitų virsmų, po viso šito, jeigu žmonija išliks, jeigu jin pati savęs nesudegins ir nesunaikins, tai tautos išliks tik tos, kurios yra stiprius. O kai mes išgirstam žodį stiprius, mes iškart galvojam viskas. Mums reikia kelių tūkstančių tankų, mums reikalinga raketų, mums reikalinga to 5-6, jeigu mes negalim turėti armijos pas save didžiulės 2-3 milijonų, tai mes pasiimsim svetimą armiją pas save ir maitinsim. Bet juk tai yra netiesa. Orbanas netai turėjo mintyse. Orbanas turėjo mintyse tik stiprios tautos, kurios žino, kodėl jo šitoje teritorijoje gyvena. Ir tik stiprios tautos, kurioms labai svarbi šita teritorija, kurią mes vadinam tėvynę, kiekvienas. Jeigu tai yra iš tikrųjų, mumise kiekviename iš mūsų sėdi tas poreikis ir ta meilė tėvyniai, tai mes jau esam stiprus. Tai jau mes galim ieškoti, bet jeigu jos nėra, jeigu mums vis politikai sako, mes savo valstybę privalom mylėti, neprivalom mes valstybės mylėti. Nes valstybė ir tėvynė yra šiek tiek skirtingi dalykai. Valstybė yra konstrukcija. Gali mylėti konstrukciją? Gali. Prie dabartinių genderysčių visokių velnių velnę gali mylėti, atvirai kalbant. Bet jeigu rimtai šnekant, tai yra mūsų tėvynė. Kiekvieno iš čia sėdinčių tėvynė. O juk tai yra daug daugiau negu valstybė. Vien tik tai valstybė. Jin labai svarbi, ją reikia saugoti, ją reikia puoselėti, ją reikia iš tikrųjų susitarimai panašiai taip toliau, bet kai tavo valstybės konstitucinis teismas pasako, jog tarptautiniai susitarimai yra aukščiau tavo vidinių įstatymų, konstitucijos pavidale taip pat. Tada, mielieji, mes patys savo ir pasakom, kad yra tam tikra tėvinių, ar ten 11, aš dabar net nežinau, neatsimenu, kiek ten tų konstitucinių būrėjų yra. Ir mes puikiai suprantam, kad visa šita yra, sakykime, tik tai deklaracija, ką jie šneka. O iš tikrųjų jie priversti, aš sakau priversti. Nes iš tikrųjų išlaikyti savarankiškumą yra ne taip paprasta. Tam dar kartą kartoju, tam reikia suprasti, ko tu iš tikrųjų iš šito nori. Štai mes kalbam apie vienybę ir visada savo, sakom, vienybę, kad tai būtų junginys. Ir vis piktinamės, kaip tai kaip tai negali būti vienybės. O ko mes su jumis norim dabar iš tos valstybės ir iš tos tėvynės? Ar mes patys savo paklausėm kada nors? Ko norim? Geresnio gyvenimo? Pastatyti dar vieną gerovės valstybę? Neišeis, mielieji.
neišeis. Tas, kas laukia iš tikrųjų globalioje aplinkoje, tas atsilieps ir pas mus, mes niekur nepabėgsim. Ir tas skaldymasis sukels be jokios abejonės finansinę krizę. Ir tai bus globali krizė. Dar viena. Vėl kas nors ateis, taip toliau mes niekur dingti negalim. Gerovė yra sąlyginas dalykas, kiekvienas mes ją suprantam savaip. Tai ko mes norim šiandien šitame pasaulyje? Aš pasakysiu labai nuoširdžiai savo matymą, ką aš jau nekartą esu sakęs. Mes šitame virsme, lietuvių tauta, privalom padaryti viską, kad išliktume. Mes būtent toks yra dabartinis vidutinio nuotolio tikslas. Privalom padaryti viską, kad išliktumėm. Ir kad po šito virsmų nebūtų, sakykim taip, šitoje teritorijoje kalbama svetima kalba, jeigu iš viskas nors kur nors kalbės. Aš neliečiu saugumo klausimus ir panašiai, apie tai kalbės gerbiamas generolas. Aš liečiu jums tą emocinį dalyką. Pažiūrėkim kiekvienas į save ir pradėkim domėtis, kasgi iš tikrųjų mus verčia kalbėti apie įstatymų nesilaikymą, ko mes su jumis siekiam ir ko mes su jumis vardan tos Lietuvos esam pasiryžę atsisakyti. Va, kai mes tą viską suprasim, mano galiu įsitikinimu, tada mes galėsim pasakyti, taip, mes norim to ir to. Bet pirmiausiai, mūsų pagrindinė užduotis yra išlikti. Šitas dalykas bus karų pakankamai daug. Jeigu vienoje vietoje sustos, kitoj prasidės. Nereikia šito visko, nes tai yra šitam virsime, gali atsirasti ir milžiniškas, galingas, visą naikinantis globalus karas. Nereikia savęs laikyti aukščiau kokios nors kitos tautos. Visos tautos yra vienodos. Neteiskim tautų ir nebūsim patys teisiami. Liktai mes per savo istoriją neturėjom padarę klaidų ir niekados nieko, tiesiog mes esam popos. O visi kiti, reiškia, mus tik skriaudino, ne velnio. Buvo laikotarpis, kai ir mes skriaudėm ir pakankamai stipriai skriaudėm, bet praėjo taip, kad praėjo. Kai mes su jumis 18 amžiaus pabaigoje kartu su Lenkais patekom visai į kitas rankas, po to vėl išėjom taip toliau, čia istoriją būtų galima kalbėti. Daug kur yra ir mūsų pačių, mūsų protėvių klaidų, bet tai yra protėvių, šventas dalykas. Neturiu aš teisės sakyti šiandien, jeigu vienas nuėjo, sakykime, į vieną pusę, kitas nuėjo į kitą pusę ir jie susitiko abu ir praktiškai vienas į kitą nutaikė šautuvą. Tai iš čia sėdinčių turbūt ar Lietuvoje esančių, ta pusė, kuri jam patiks, sakykime, stosiu aš tą pusę, o tas stosiu į tą pusę. Ne velnio, mums reikia suprasti, kad tam laikmetį ir vienas, ir kitas jie buvo. Galbūt neteisūs, bet tai buvo mūsų žmonės. Lietuvos, anos Lietuvos, arba lietuvių tautos žmonės. Kiršinti ir aiškintis, aš esu geresnis, puikesnis ar gražesnis, ne tas kelias. Tai čia antra sąlyga išlikimų, jeigu ne pagrindinį. Be kitų tautų nereikia savęs kelti virš kitų tautų ir nereikia savęs toliau priešinti tarpusavyje. Viskas, kas praėjo istorijoje, mes nebetitaisysim. Ir dėl to vaitot ir to pagrindo, nesvarbu ar Lenkų, ar Rusų, ar kažkokių tai kitų, reiškia, ar žydų, ar ten dar kažkokių tai tautų, reiškia, atžvilgių, turėti kažkokį užslėptą akmenį, tai neteitis. Bet mes turim čia savo žemėje pirmiausiai suprasti, jokia ekonomika, jokios technologijos, joks dirbtinis intelektas tautų neišgelbės iš jų istorijos likimų, išskyrus kultūros kodą. O tas kultūros kodas tai yra papročiai, tradicijos, istorija, kalba. Va, kur yra pagrindas mūsų. Todėl aš tikrai baigdamas kviečiu visus mus
tai suprasti ir mažiau aimanuoti. Taip, yra milžiniškas kiekis neteisybės, milžiniškas kiekis, bet kadangi jos ir pasaulyje nėra šiai dienai, kada tu praktiškai vienas iš agresorių sako, visiškai nesenai prasidėjusio konflikto, sako, palaukit, aš turiu tam tikrą tikslą panašiai. Vienus mes tokius pradėtus, aiškiai, vadinam agresoriais, kitus nevadinam agresoriais, nes tai yra mūsiškiai. Kokie ten mūsiškiai? O čia lygiai taip pat kaip pasaulyje, taip ir Lietuvoje. Vieną gali nuteisti už tą patį, kitą negali nuteisti už tą patį. Nes vienas gražus ir protingas, o kitas, mesgi gyvenam pagal tą pasakymą, kodėl tu biednas? Todėl, kad durnas. O kodėl tu durnas? Todėl, kad biednas. Ir murdome šitam dalyke. Bet pirmą dar kartą baigdam sakau, mes privalom atkreipdėmėsi ypatingą, kas mus gali pradėti vienyti, kai mes suprastume, tai yra mūsų tėvynė. Ir kultūrinis kodas yra vienintelis dalykas, kuris gali įleisti išlikti tautai. O tuo pačiu tauta išlaikys tą konstrukciją, kurią mes vadinam valstybė. Viskas, ačiū. Mes norėsim užduoti klausimus tikriausiai Vytautui, taip? Tai prašom, jeigu tik yra. Ir aš norėčiau, kad koncentruotumės šiek tiek. Iš to, kas buvo pasakyta, klausimas, kaip išlikti Lietuvai, kaip išlikti lietuviais. Tai gal kas norit. Prašom, Nendrė. Tuoj palaukit, jau yra. Vytautai, kalbėsiu nuo šoninio mikrofono ne todėl, kad nepritariu jūsų mintim, bet noriu paaštrinti diskusiją. Jūs sakote išlikti. Ir aš dažnai girdžiu šitą žodį ir aš nesutinku dėl jo garsinio skambesio. Aš noriu, kad tauta gyvuotų, klestėtų. Jinai būtų girdima kaip tas vilko staugimas. Ir todėl sakau, kad išliktų yra žodis emocija ir tai teisiškai galbūt klaidinga, nes tarsi norime išlikti sąlyginai. Jeigu norime išlikti sąlyginai, galbūt valstybė turės riboti žmogų. Ar tauta gali išlikti ir be konstitucijos, Vytautai? Aš atsakysiu labai paprastai. Gerbiama Nendrė, aš jūs labai gerbiu, bet jūs kalbat kaip teisininkė. Ir čia niekur nedingsi nuo to, mes pradedam procedūrinį dalyką, ar šitas žodis tinka, ar šitas žodis netinka. Ar jūs, visa auditorija, kuri esate čia, supratot, ką aš norėjau pasakyti? Tai jeigu supratot, tai kokio bieso mums reikalinga dėl žodžio kabinėtis. Vienam patinka tautos gyvybingumas. Supraskit, aš kalbu visados, tai yra labai svarbu, jūs teisingai sakot, ne. Bet šiam laikotarpį, pokyčių laikotarpį, aš vartoju žodį išlikti. Nes tai iškyla egzistencijos klausimas. Tautų ir ne tik mūsų. Tautų egzistencijos klausimas. Ir tai ne vien tik dėl to, kad brandolinių ginklų ar panašiai, kokių tai ginklų užpuolimų panašiai gali būti sunaikinta tauta. Taip, tai gali būti. Bet svarbiausiai, kai mes kalbam apie giluminę valdžią, ne valstybę, mes taip ir nesuprantam, kad jos tikslas yra sunaikinti tautas. Mes turim dar labai rimtą, labai galingą priešą. Ir patikėkit, jis ne rytuose. Ačiū, lauksiu atsakymų. Žinome, kad tautą sudaro žmonės. O kad žmogus būtų žmogum, jisai turi dorą išlaikyti. O kada žmogus doras ir disciplinuotas, tada jisai jau situacijai susiorientuos. Ir kad gautos stiprybės yra būtina stiprybės iš aukštybių. Ar iš viešpaties Dievo, ar iš praamžio, ar iš Allaho, nes kitaip neįmanoma.
Nes taip sureikliuotas pasaulis, paprasčiausiai žmogus, pavyzdžiui, radiatorius pats iš savęs šiltas negali būti, arba krosnis. Reikia jėgos iš šalies. Ir žmogus be tos aukščiausios jėgos iš šalies negali būti doras žmogus. Va tiek. Čia tada bus pagrindas tautai išlikti. Aš visiškai sutinku su jumis. Tai yra ta pozicija, kurios aš neliečiau. Neliečiau tos idėjos arba, sakykime, kalbėjau tik tai apie tai, bet jūs esat 100 kartų teisus. Kada mes atsisakėm Dievų, kai mes atsisakom, mes nebeturim nei kam pasiskųsti, nei ko bijoti, nei kokių taisyklių laikytis. Nes yra taisyklės, yra pasaulėžiūra, kurią atneša tikėjimas. Ir jūs labai ačiū už tai, kad pasakėt, iš tikrųjų be Dievo neįmanomi šitie dalykai padaryti. Galim tikėti, galim netikėti, galim krikščionybę, teisingai sako, galim tikėti dar kažkokiais tai kitais dalykais, bet tikėjimas ir gimdo pasiaukojimą, meilę gimdo. Priešingų atveju tos meilės nebus net tėvynė. Ačiū labai jums. Mano vardas Brigita, išdrįsau. Aš šiandien girdėjau, kad sakoma, tauta yra apolitiška. Aš nelabai sutinku. Paprasčiausiai, aš manau, kad nėra tokio ryškaus vedlio vieno, kuris mumis vestų, mes einam. Taigi ir tauta sukyla. Ateina kai buvo Vilniui dėl butų, atėjo žmonės ir dabar mums reikia vieno vedlio. Pavyzdžiui, sakykime, ir Vėgėlė, tai jis eina į priekį, tai jis sustoja. Jūs turit kažkaip tai susivienyti visi, kad mes galėtumėm eiti paskui jūs. Tauta visada palaiko. Aš galvoju, kad mums reikia tokio ryškaus vedlio. Ar jūs visi susitelkite, ir Vėgėlė, ir Jankūnas, ir jūs alternatyva Lietuvai, Žemaitaitis. Jums kažkaip reikia pirmą susivienyti, o mes eisime iš paskos jūsų. Mes palaikome jumis. Ir pavyzdžiui, šiandieną mūsų tikrai netiek daug yra. Aš manau, kad trūko reklamos. Pavyzdžiui, aš per Gorienės laidą tik tai keliais žodžiais jūs pasakėte, kad bus va čia naitas suvažiavimas. Aš negirdžiu ir jūsų nežinau, aš nematau, kad reklamos. Aš nežinau, kaip reikia ją. Ir dar man kilo mintis, kad reikia kažkaip telktis ir sukurti savo ar televiziją, kad mes matytumėm per televizorių jumis. Jūs turite ne jūs turit, bet mes padėsime kažkaip tai, kad mes matytumėm per LRT ar valandą ar kažkaip tai. Jūs turite kalbėti, va tas viskas turi vykti Lietuvos televizijoje. Čia dabar mes, kad čia kiek čia 30-50 žmonių išgirdome ir viskas. Supratau, jūs labai teisi esat, na yra sistema. Aš nežinau, bet trūksta mums jūsų vedlių, mums trūksta Lietuvoje. Supratom. Ačiū labai. Ačiū labai. Jūs nuostabiai. Mes tauta nesame politiški, bet jūs kiekvienis savo burelių, mažutės grupelės, ir Vaitkus buvo, ir jūs, ir Vėgėlė ėjo į prezidentus, tai nėjo, tai sustojo. Jūs mumis išdraskote. Jūs turit susivienyti, o mes jumis tikrai palaikysime, man atrodo. O kai buvo bėda su Arlausku, taigi palaikėme, taigi surinko žmonės pinigus. Ir mes palaikysim jumis, bet jūs vienykitės, veskit mumis. Supratom mintį. Ačiū labai. Ačiū. Šitai galiu sakyti iš tikrųjų ir šito įvykio va šiandien ir kitų susitikimų ir panašiai yra bandoma padaryti. Bandoma pagaliau galbūt įgyvendinti tikrai didelę idėją suvienyti. Na, nesakyčiau sisteminės, antisisteminės turbūt grupuotės. Tai yra partijas, judėjimus ir panašiai taip toliau. Tai yra iš tiesų, turim mes didelę problemą, pirmiausiai, kadangi aš jau sakiau, mes visi norim būti gražus ir protingi. Ir todėl, kai sueinam į krūvą, reiškia tie, sakykime, pirmininkai, kai sueina ar panašiai, jie visados pradeda ginčytis, o kas bus lyderis? O aš visados, šitas dalykas, aš labai drąsiai galiu pasakyti, aš manau, kad ginčą šitą reikia užbaigti, yra galimi kiti keliai, nebūtinai turi būti vienas išryškės tarp 5 ar 6, reiškia, sakykime, tų lyderių, kurie ateina ir susijungia į krūvą.
labai greit. Ir jie patys nebereikalaus to, kad aš noriu būti tuo. Yra. Aš nesakau, kad to nesupranta judėjimo ar partijų lyderiai. Jie jau pradėjo suprasti. Galima sakyti, ir Vėgėlei kažkokius tai priekaištus galima sakyti, ir kitiems kažkokius tai priekaištus panašiai. Bet turim pajust, kad to tikrai mums šiandien reikia. Tai yra, aš kalbu Lietuvoje visoje, ne vien tik čia auditorijai, kad mes susirinkom. Ir turim baigti. Ieškot blusos kiekviename iš tų, kurie atsistoja kalbėti. Arba tų, kurie, sakykime, valdo vieną ar kitą judėjimą, vieną ar kitą partiją, panašiai. Iš tų, kurie nėra valdžių. Neieškokim blusos. Mums labai padės sisteminė žiniasklaida. Neduok Dieve, jis atėjo į kokį nors rimtą vakarą su nuklišusiais batais. Ir šitai bus iškelta ir per visą žiniasklaidą bus taip ir tarkuojamas tas vargšas. Neieškokim ten. Neieškokim to patinka, nepatinka man, patikt man gali moteris, kadangi aš sveikos orientacijos. Arba moteriška, arba moteriška, sakykime, vyras. O šitoj vietoj patinka, nepatinka, nereikia. Jeigu tikslai bent jau sutampa su tuom, sakykime, ką aš sakiau, galbūt emociškai, tai jau yra galimybė bandyti susijungti, vienytis ir tai turi būti daroma greit ir nedelsiant. Pasaulis, dar kartą kartoju, jis nebėra stabilus ir juo toliau, tuo labiau jis judės. Lietuva niekur nedings nuo šito. Šitas elitas bus traukiamas arba sumas į šalį. Jeigu ne mūsų pačių, sakykime, gebėjimas kažkokiu tai būdu mąstyti, tai jėgų, kurios ateis iš tos pačios Europos Sąjungos, iš tos pačių Jungtinių Amerikos valstybių, panašiai tų politinių jėgų, įvairiausių klanų klanelių, jie veiks. Aš visados sakiau, nelaukim 28 metų, būkim pasiruošę anksčiau. Ir tai sakau labai rimtai. Sprendimą reikės priimti anksčiau. Dar turim laiko, klausimų galit, kas jeigu turim laiko, tai gerai. Labą dieną. Egidijus, jūs gal truputėlį paprasčiau žiūrėkit. Mes jumis visi stebim. Mes stebim jumis. Ačiū. Ir jūs, kai susivienysit, mes tikrai išrinksim iš jūsų. Jum ten karis gražesnis, negražesnis nereikės galvoti. Jūs suprasit, kad mes jau jumis išrinksim kažkurį tai. Supratom. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū. Sveiki, Algimantas. Moteris praktiškai pasakė viską, ką aš norėjau, tai aš tik tai truputėlį papildyti. Aš galvoju, irgi, o dėl to man labai skaudu, kad susirenka mažai žmonių, mažai žino. Aš irgi visiškai atsitiktinai per Giedrės laidoj, tik tai trumpai pamačiau šitą reklamą ir, aišku, atvykau būtinai. Bet aš Radvilišky buvau irgi, mažai žmonių. Aš Vėgėlės buvau susitikime, aš jau į Vėgėlį sakiau, kodėl, reiškia, per mažai darbo turbūt įdėta. Vis tiek, galima mokytis, patinka, nepatinka Žemaitaitis, bet iš jo galima mokytis atkaklumo darbe. Jisai pasiekė, galvoju, rezultatų dėl to, kad jisai labai atkakliai po mažiukus, kaimiukus, 5 žmonėms, 10 žmonių važiavo ir kalbėjo. Dabar toliau jisai dirba labai darbštus. Aš nesakau, kad jūs nedarbštus, pasitelkti kažką kitą. Aš nežinau, technologijas kažkokias, kaip tie oponentai dirba, kaip jie apgauna rinkimus, kaip jie auditorija. Aš dabar, pavyzdžiui, kalbuosi su kokiais nors pažįstamais, sakau, jūs nežiūrėkit tos visuomeninės televizijos. Taip, sako, mes nežiūrim, sako, vaikai žiūri, tai ką jūs žiūri, YouTube, ką jūs žiūri, Laisvės TV, sako, žiūri. Ir kaip per mušto, kaip jums įkišti, sako, žinot, komentaras, ir nežino tokios visiškai jaunimui įkišti, aišku, mano dukros studentė. Aš kažkiek galiu, bandau įskiepyti, bandau nusinčiu kartais kažkokios laidos,
sunku, laidos atkarpą kažkokią, tą pažiūrėk, jin pažiūri kažką, bet sako, tenais draugai, bendrakursiai, neįdomu jiem, jie kitų pažiūrų, kaip ir buvo per pandemiją, taip ir dabar vis tiek yra paleista ta konservų, ta labai, ta Šimonytės, ta visa tokia įžulita retorika, jiem patinka, jaunimui, tokie laisvės partijos, ten ta visa, o patriotizmas, koksai generolas gerbiamas, tai tikrai gali kažkaip prasiskinti kelią į tą jaunimo auditoriją, juk turėtų būti į kariuomenę kažkaip, tai aš neįsivaizduoju, kaip, vis tiek įmanomi kažkokį, aš suprantu, kad jis blokuojama, bet jisgi būtų labai įdomus, pavyzdžiui, generolas jaunimui, jis kokią biografiją, kokią jis humoro jausmas, jis tikrai būtų įdomus. Tai aš linkiu jums, kad surasti kažkokių kelių į platesnį sklaidą, tikrai yra galimybė. Vėl ten, atsimenu, Vėgėlė sako, pinigų ten mažai, aš galvoju, ir tų pinigų galima. Reikalų esant, žiūrėkit, buvo bėda ir sumetė žmonės, pats pervežiau kelis eurus. Žodžiu, tai man atrodo, jeigu paskleidus, kad reikia pinigų tokiai ir ne vienas tikrai susimesim ir padėsim, kad vyktų šitą kuo plačiau šitas darbas, kad jį matytų, man žiauriai skaudu, kad jo nemato, kad tokių svarbių minčių nežino žmonės, tai jaunimas, jaunesnė karta, kaip tą paskleis. Nežinau, dabar užmesgėt irgi ryšius užsienį visur, klaustis, konsultuotis, kaip jie daro, kažkaip tai vėl prašyti, vėl galų galia visokios revoliucijos gyvyko su finansavimu iš kažkur ieškoti tenais, gal kažkas padėtų arba patartų, arba padėtų technologijom kažkokiam, kaip Supratom, ačiū. Tai yra, aišku, sudėtingas variantas, visados buvo tarp kartų skirtumas, visados jaunimas galvojo, kad jie ateina gyventi nuo tada ir prasideda pasaulis. Tik tai, pas musgi Lietuvoje yra labai gera patarlė, jei jaunystė žinotų, o senatvė galėtų. Yra toks pasakymas, reiškia, tiesiog galbūt tai išmintis ir supratimas ateina su metais, bet ne tame yra esmė. 35 metus mes kalbėjom apie laisvę, jos neturėdami, aš pasakysiu tiesiai šviesiai. Tai, ką mes turim, tai nėra laisvė. Tai yra laisvės imitacija. Tai, kad tu gali veikti, tave suskaldė į atskirus atomus. Tam, kad tu turėtum valstybę ir galėtum joje vienytis, tu privalai tapti kolektyvo žmogum. Nes tauta tai yra kolektyvas. Taip, jis susideda iš atskirų segmentų, iš atskirų atomų, iš žmonių, iš šeimų, iš giminių. Taip, tai yra tiesa. Bet visados tu turi atsisakyti kažko tai savo asmeniniu tam, kad tu galėtum būti kartu su ta visuomenė, kuri yra aplink tave ir kurią su tavim jungia būtent ne kas nors kitas, o tas kultūrinis kodas. Mes tiesiog laisvę pavertėm ne tuo, kuo turi būti, bet čia jau ilga tema. Būtų labai ilga tema, tiesiog mes iškreipėm tą laisvės supratimą. Ir tai yra ne jauni žmonės mūsų kalti. Atvirai kalbant, mes su jumis, vyresnio amžiaus žmonės, irgi turim prisimti tą kaltę. Ir labai rimtai turim prisimti tą kaltę. Kas šventasis atėjo koks nors ir mums tą švietimo sistemą įpiršo, kurią mes dabar turim ir paskui sakom, kaip čia dabar gaunasi. Ką, mums kas nors atėjo ir aukštojo mokslo įpiršo būtent tokius, būtent išsprendimus, kada vienas iš verslininkų man sako, 60% jaunimo yra su aukštuoju mokslu. Aš tada jam paprastai sakau, jeigu 60% mūsų jaunimo yra su aukštuoju mokslu, tai ko tas mokslas bevertas? Juk tai yra tiesa. Jeigu rimtai šnekant, ar mes ne taip kalbam, mums pasakė, na jau vėl karboju, čia yra labai rimta ir ilga tema. Laisvė yra būtina, bet nėra laisvės begalinės. Nėra ir būt negali, nes jeigu laisvė tampa begalinė, jin virsta anarchija. O anarchija, kaip ten sakoma, anarchija yra tvarkos motina. Neišvengiamai po to ateina diktatūra.
Niekur tu dingt negali. Ir tu gali ką nori būti, protingiausias, geriausias ir, sakykime, žaviausias. Jinai ateina, jeigu mes sukeliam anarchiją. Labiausiai, ko aš bijau šiai dienai, sakykime, šitoj valstybėje ateityje, kad mes vėl nesusipriešintume su tarpusavyje ir kad mes nesukeltume čia chaoso. O tada bus pasiekmės labai rimtos. Stabilumo irgi nebus, bet kad nors būtų šitas dalykas kontroliuojamas. O tai jau priklauso nuo mūsų visų. Ir netiktų taip, vedliai reikalingi, nesiginčiu. Nesiginčiu. Bet vedlys pirmiausiai turi ateiti su kuo? Su idėja. Idėja yra svarbiausia, kuri virsta tikėjimu. Vedlys turi ateiti su šituo. Kad mes galėtume atsakyti, ko mes norim iš šitos tėvynės ir ko mes norim, svarbiausiai, ko mes norim patys iš savęs. Būtent kai mes su jumis susigaudysim viduje, ko mes norim patys iš savęs. Ko norim? Aš pat vakar pasakysiu, atidarau spintą pas save. Nunesu aš prie tų rūbų jau toks iškainai, kad gviešiuos. Ir žiūriu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kostiumai. Ir galvoju, kokio velnio, kam jie man tiek, bet juk aš irgi pasidaviau tai maštam variantui. Jeigu yra gražus, tai toliau, taip netai brangiai kainuoja, dar aš galiu nusipirkti, tai aš ir nupirksiu ir padėsiu. 3 iš jų užvilkti, o 3 net nebandyti dar įsivilkti. Aš kaip pavyzdį jums sakau, ir tokių mesgi šitai praktiškai. O yra žmonių, kurie nesuduria galą su galu. Yra daug, bet tas nelygi tokių problemų milžiniškų Lietuvoje. Bet jas mes galim spręsti, tik tada viduje galėsim spręsti ir įstatymų klausimus ir visus kitus panašiai taip toliau, kai mes su jumis suprasim, kad mes nesam savarankiški. Ir labai teisingai buvo pasakyta, mums reikia susigrąžinti savarankiškumą, bet susigrąžinant savarankiškumą, teks kai ko atsisakyti. Teks truputėlį mažiau. Gauti ir spintoje ne 6, bus galbūt 2 kostiumai. Nepasiūsim, ne meškos. Va to aš ir linkiu visiems. Ačiū Vytautui.